Nu ir pačiai pabaigai. Kėliaus iš kapo. Aš kėliaus iš kapo. Ten jie mane susitarę, mirties palydėtą, trapų buvo uždarę, kad jų valiai paklūščiau ir niekad daugiau nepabūščiau. O aš nepaklusęs kėliaus iš kapų, einu nustebęs, oro ir saulę apsvaigęs. Tai kas, kad ir vėliai diena mano baigęs, ir šurpų šešėliai rumuoja pro kerčią, ir jau paskutinį lemties išbraižytą lapą atverčia. Aš kėliaus iš kapų, aš noriu gyventi, gyvybės man gaila, bet bijoti mirties juokinga ir kvaila. Ne kartą buvau jau miręs ir kuo gyvenimas skirias, tik tuo, kad daugiau čia kančios, melo, apgaulis, klastos, tik tuo, kad daugiau niekados tu saulės šviesos nebregėsi, sukniubęs kapo pavėsi. Nemirtie bijau, tik to kapo, drėgno, šalto, tamsaus, kuriam jie mane susitarę buvo uždarę, kur mano kančia ir jų džiaugsmas sutapo. Tačiau nugalėjęs aš kėliaus iš kapo, kad šį kart pašlovinčiau saulę, kur kūdikį glosto, jaunuolį, mergelę ir seniau plikamą kaulę, kad dar kartą meilę pragyščiau, ne tą geidulingą, ne tą egzaltuotą, kur šaukia jaunystę į siautulio puotą, o tą, kur gyvybės naujos pasiilgusias iščias nauja būtim apvaisina, o tą, kuri menka ir trapų siektie saulės ir žvaigždžių masina, tam kėliaus iš kapų, kėliaus iš kapų. Pabaiga.